Vasario 27 dieną vyko savivaldybių tarybų rinkimai. Rinkimus laimėjo socialdemokratai. Pasižiūrėkime, kaip gatvėje sutikti prieniečiai vertina rinkimų rezultatus. Labą dieną, ar dalyvavote vakar rinkimuose? Dalyvavom. Ir jei nepaslaptis, už ką balsavot? Nesakysiu. O žinote, kas laimėjo? Žinau. Ir ta partija, už kurią aš balsau, ta laimėjo. Ir kodėl jūs balsavote būtent už šią partiją? A ten yra mano mergaičių mokytoja labai faina. Ko už ją balsavau, 7 numeris. O ko teikitės iš socialdemokratų partijos? Nu, nežinau, aš irgi turiu dukrą mokytoją, gal sakau, jaunimo bus kas nors geriau, mumi tai nebus geriau. O kodėl jūs sakote, kad nebus? Ne. Mumi bus tik blogiau. Bet žinot, sakau, pensininkam darytų, statytų kokias stovyklas ar kur suvarytų mumi, ir taip dabaigtų. Nes reikalingi ir vaistai reikalinga. Mes, aš pavyzdžiui, 650 gaudama ir štiek metų išdirbus išvargus, aš nepragyvenu. Tik tiek gerai, kada vyras pagyvas, tai mes abu tada sudedam šiaptep galą su galu sukrapštų. Taip, kad nieko nesitikim, nieko. Tik, kad jum jauniem būtų gerai gyvent. Ir noriu savo vaikam, anūkam ir kad, va, dieve, nereiktų išvažiuoti iš Lietuvos. Paslaptis, už ką balsavote? Už Darbo partiją. O žinote jau rezultatus? Taip, žinau. Laimėjo socialdemokratai, kaip jūs tai vertinate? Nu, žmonių pasirinkimas iš tikrųjų. O ką žinau, ateitis parodys. Dabar vertinti labai sunku yra. O kodėl jūs balsavote būtent už Darbo partiją? Pirmas dalykas, Darbo partijos patinka lyderis, antras dalykas, pats jau esu. O galbūt tikitės kažkokių naujovių iš socdemų šiais metais? Ateitis parodys, dabar sunku ką pasakyti. Visi daug žada, bet mažai daro. Rezultatus jau. Taip, žinau. Ar jūs tenkina tai? Kodėlgi ne, aišku tenkina. Ko tikitės iš socialdemokratų partijos šiais metais? Net nežinau, tikiuosi, kad ekonomika pakels truputėlį. O ar jūs džiugina tai, kad laimėjau būtent šį partiją? Esu patenkinta tuo. Labą dieną, ar dalyvavote vakar rinkimuose? Taip. Už ką balsavote, jei ne paslaptis? Ot nesakysiu, paslaptis. Laimėjo socdemai, kaip jūs į tai žiūrite? Nežinau, nelabai domiuosi tai politika, nelabai yra įdomu man. O ko jūs tikitės iš šios partijos? Nežinau, nėra iš nieko ko tikėtis. Kokius įsivaizduojate Prienus po 4 metų, nes socialdemokratai 4 metus jau valdė Prienus? Neįsivaizduoju. Taip dalyvavau. Gal galite atskleisti, už ką balsavote? Už konservatorius. O kodėl būtent šią partiją pasirinkote? Todėl, kad jie, mano pasaulyje žiūra, yra katalikiška, o mano nuomonė, jie yra arčiau Dievo. Tačiau laimėjo socialdemokratai, ar jūs tai tenkina? Šiuo atžvilgiu mane tai visiškai tenkina, kadangi, kaip žinote, rinkimai yra daugiau loterija. Socialdemokratai jau buvo valdžioje 4 metus Prienuose. Kokius jūs Prienus įsivaizduojate po dar 4 metų? Nu, čia, žinot, prifantazuot galima labai daug. Bet kadangi aš dar nesu net grynas prienietis, o tik gyvenu šalia Prienų, taip kad man būtų labai taip nesąžininga kažkaip labai jau pranašaut ateityje. O jo labiau nesu niekoks pranašas Mozė ar kas nors panašaus. Kas norėtumėt, kad pasikeistų? Kas norėčiau, kad mažiau jaunų lietuvių išvažiuotų į svetimą šalis. Norėčiau tikrai iš viso širdies. Norėčiau, kad būtų Lietuvoje saugiau vakarais. Norėčiau, kad bedarbystė mažėtų. Kaip manote, reikėtų spręsti emigracijos problemą? Ką turėtų daryti valdžia? Daryti daug patrauklesnę Lietuvą ir kad žmogus jaustaisi šitam krašte savo. Taip, dalyvavau. Gal galite mums atskleisti, už ką balsavot? Gal nesakysiu. Žinote, kad laimėjo socialdemokratai? Taip, žinau. Ir ar jūs tai tenkina? Žiūrėsim, ką gero duos, ką padarys. Iš tikrųjų, o šiaip ir reikėjau manyti, kad jie laimės. Aš bent tikėjausi. Ir šiaip, kiek žiūrėjom prognozes, kiek viską, tai taip ir manėm, kad jie laimės iš tikrųjų.
Socialdemokratai jau valdžioje buvo 4 metus. Kaip jūs vertinate darbą atliktą? Šiaip yra trūkumų tikrai. Darbe ir yra daug sričių tobulintinų. Ypatingai, kas liečia šildymo, visas kainas, visas sistemas, tai manyčiau, šitoj srity reikėtų tikrai gerokai daug padirbėti. Nes žmonės tikrai yra nepatenkinti šitais dalykais. Nu, apskritai, ne tik aš viena, bet ir kitų, ką girdžiu iš jų tiesiog. Va, ką dar reikėtų tobulinti? Oi, dabar taip aktualiausia tema yra ši, aš manau. O visa kita ir šiukšlių išvežimą, aš manau, tikrai reikėtų tobulinti, nes labai dažnai konteineriai būna pilni ir jie neišvežami, ypatingai rūšiuokit atliekas, bet kaip jas rūšiuoti, jeigu ateini ir būna pilnutėliai prikrauti, nėra nei butelių mesti kur, nei... Nu, tiesiog yra ką daryti, yra tikrai. Sąrašą, dabar kurių neatsimeru, bet tai tvarka ir teisingumas. Kodėl būtent ši partija? Turbūt, kad labiausiai jai turiu prijautimą tokį tarpimą. Kodėl turi? Turbūt, kad patinka jos nusakomus nuostatos, tikslai, uždaviniai. Turbūt dėl to ir pasirinkau šią partiją. Žinote, kad laimėjo socialdemokratai? Taip. Ar jūs tai tenkina? Nu, tenkina, iš dalies tenkina, taip. Kaip vertinate socialdemokratų jau nudirbtus darbus Prienuose? Jų yra nudirbtų, bet manyčiau, kad galėtų būti daugiau nudirbtų tų darbų. Kokiu būtent? Žmonių gerovės skelimui. O gal galit konkrečiau, kaip turėtų kilti gerovė? Kaip tu turėtų? Mano manimu, kad turbūt dauguma gyventojų yra labai nepatenkinti šildymo kainomis, visų komunalinių paslaugų kainomis. Tai man atrodo, kad jeigu žvelgtume į mūsų mases, tai reikėtų kažką daryti dėl to, kad žmogus, kuris mažiau uždirba, galėtų pragyventi ir leisti savo kažkaip, nu, daugiau. Kokia Prienai jūsų manimo bus po 4 metų? Tikėkime, šiltesni, gražesni, nuoširdesni žmonės, šypsenų daugiau bus. O būtent socialdemokratų veikloje, ko tikitės po 4 metų? Nu, kad visų tos problemos, kurios nebuvo išspręstos, kad jos būtų išspręstos žmonių naudai. Ne. Kodėl nebalsavote? Todėl, kad nematau už ką balsuoti. Ar jūs manote, kad jau tokia beviltiška partijų situacija Lietuvoje? Manau, kad taip. O kaip jūs vertinate nudirbtus darbus socialdemokratų partijos būtent Prienuose? Žinot, šiuo metu gyvenu ne apie Prienuose, tai negaliu pasakyti nieko apie šitą veiklą. Ar balsavote vakar? Jo. Už kokią partiją balsavote? Nu, kuri daugiau prie širdies. Kuri jums labiau prie širdies? Už savo seniūną, Stakliškių. Aš ko laimėjau socialdemokratai, ar jūs tai tenkina? Nu, kažiuk, buvo ne. Kodėl? Tai kad jie man nieko gero. O kaip jūs vertinate nudirbtų socialdemokratų darbus Prienų rajone? Nu, šiaip savo, kiek žinau, tai ne aukščiausių lygių. O galbūt tikitės kažkokiu naujo? Tai kaip ir visi, tikiuosi ir aš. Ko būtent tikitės? Nu, geresnių kelių. Kas labiausiai duomino vairuotoje. Nu ir šiaip pat. O ką reikėtų keisti dar Prienų rajone? Nu, perintis, kad neuždarytų ligoninės. Nes čia, kaip išvežiuoju pagyvenusių žmonės, labai tenka prašinėje, tai kaip išgirsta tokį namioką, kad aiškiai bus visai panaikinta, tai čia žemiau lygio jau. Žinote, kad laimėjo socialdemokratai? Žinau. Ar jūs tai tenkino? Pamatys. O kaip vertinate jau nudirbtų socialdemokratų darbus Prienuose? O kaip jūs? Ko tikitės jūs iš socialdemokratų partijos? Ko geriau? Tikėsim jis, nu. Ko būtent? Ką jūs manote, būtent reikėtų keisti Prienuose? Oi, daug ką reikia keisti. Konkrečiau gal galima? Dėl jų programuose viskas yra. Šiukšlių klausimą, ne pagal plotą, o pagal kiekį. Toliau rūšiavimą, galbūt. Toliau. Nu, dabar taip greit nepasakysiu, bet manau, kad daug ką reiktų keisti. Labą dieną. Ar balsavote vakar? Balsavau. Už kokią partiją balsavote?
labai, labai, labai norit pasisužinoti. Nebūtent. Teisingumas. O laimėjo socialdemokratai vis dėlto. Ar jūs tai tenkina? Ką aš žinau, aš ir nieko prieš ir juos, bet aš kažkaip norėjau, kad nauja būtų, pasirodytų nauji žmonės, kurie niekad nebuvę valdžioje. Taip pat tik tiek norėjau. Ko tikitės iš socialdemokratų Prienų valdžioje? Na, aš manau, kad nenaikins mokyklų daugiau, nebus toksai triukšmas dėl tų mokyklų, ypač kaimo vietovėse. Ir norėčiau palinkėti jiems sėkmingo darbo daugiau, tai nieko nesitikiu, nes žiūrint, kokia koalicija bus ir kaip. Socialdemokratai Prienų valdžioje 4 metus jau buvo, kaip jūs vertinate nudirbtus darbus? Tai va taip ir labai buvau nusivylus dėl mokyklų uždarinėjimo. Tai jeigu dabar vėl bus toksai vajus, tai žinoma, kad... Kas dar be mokyklų jūs liūdina? Be mokyklų? Nežinau, ar mes čia pajėgus kažką padaryti savoj valdžioj, jeigu be Seimo rinkimų, tai mes matome, čia nieko nepadarysim. Ar balsavote vakar? Taip. Gal galėtumėte išduoti už ką? Ne. O žinote jau rezultatus, kad laimėjo socialdemokratai? Žinau. Ir kaip jūs į tai žiūrite? Normaliai. Ir ko tikitės iš šios partijos? Ko tikiuosi? Būtent Prienų rajone. Kad bus atsižvelgta į socialinius žmonių poreikius. Kokius? O pavyzdžiui, mano amžiui į pensininkus, į šiaip vienišus, į vaikus, kurie yra irgi kartais sunkiai gyvenantys. Vienu žodžiu, kad žmonėm būtų geriau, tikimės. Socialdemokratai jau buvo Prienų valdžioje 4 metus. Kaip jūs vertinate jų nudirbtus darbus? Išgyveno. Gerai. Prienai po 4 metų, kokie jie bus? Po 4? Labai viliamės, kad bus geriau. O kai bus, tai matysim. O būtent, kas dar jūs norėtumėt, kad būtų geriau? Be socialinių poreikių. Kad būtų žmonėm darbo. Jauniem, kad būtų ką veikti. Taip, socialiniai. O labiausiai tai, kad žmonėm širdyse būtų ramybė, tada ir gyvenimas būtų geresnis ir viskas sektųsi geriau. Kada gali ramybė širdyse žmonėm būti? Kada tikras yra dėl ateities, kada tikras dėl savo vaikų, dėl savęs paties, kada žmogus yra orus, kai turi už ką nusipirkti, ko jam reikia, kai yra šilta namuose, kai yra elektra. Vienu žodžiu, kai yra geras gyvenimas.